kurios parūpino vertimus į skirtingas užsienio kalbas. Štai šalia mane sėdi Tina Katel, vertėja į estų kalbą. Iš kitos pusės Marielė Vituro, vertėja į prancūzų kalbą. Ir šalia jos Irina Balachomova, leidybos namų Samokat Rusijoje išleidusios Sibiro haiku vertimą, vyriausiai redaktorė. Sveiki. Ir pirmiausia, deleguokime tokį įvadinį klausimą, žinoma, kultūros institutui, kuris rūpinasi literatūros vertimų skatinimo programa. Taigi, Kotryna, nesinori čia įsamei aptarinėti vertimų programos tikslų ir visos programos, priešistorės ir taip toliau, bet galbūt tiesiog trumpai apie tą tokį nematomą darbą, kurį padaro vertimų skatinimo programa. Koks tas nematomas darbas, be kurio iš esmės nebūtų įmanoma galbūt šitie vertimai ir konkretus egzemplioriai į užsienio kalbas pasirodė? Nors ir nesinori, kad vis tiek šiek tiek trumpai pristatysiu, kas tai vertimų skatinimo programa ir Lietuvos kultūros institutas, kad būtų aiškiau susirinkusiems. Tai Lietuvos kultūros institutas yra įstaiga, kuri užsiema lietuvių kultūros sklaida užsienyje, profesionaliąją kultūrą, o vertimų skatinimo programa, kuris skaičiuoja jau daugiau nei 20 metų, užsiema būtent lietuvių literatūrą ir lietuvių literatūros autorių matomumu užsienyje. Koks tas nematomas darbas, tai visų pirma, mūsų darbas būtų niekas be labai gražiai šalia manęs ir šalia jūsų sėdinčių vertėjų. Ir beje, turiu pasidžiaugti, kad ir auditorijoje mačiau kelis mūsų labai mylimus draugus. Visą laiką sakom, kad lietuvių literatūros vertėjai yra geriausi mūsų literatūros ambasadoriai. Tai žodžiu, mes be jų niekas. Galime turėti labai daug knygų, galime turėti labai daug pinigų, kurios yra knygus, bet jeigu neturėsime, kas tas knygas išvers, tai nieko nebus. Tai čia turbūt vienas iš labai svarbių mūsų darbų yra tai nuolatinis vertėjų šeimos auginimas. Drąsiai vadinu tai šeima, nes esame viena didelė šeima. Ir ugdymas jų, pristatymas jiems naujausios literatūros ir visoks toks skatinimas ir pagalba. Kitas darbas yra su leidėjais, nes labai svarbu, kad turėtumėm kas išleistą literatūrą. Tai tas nematomas darbas turbūt vyksta visus metus, kiekvieną dieną, sėdint ir rašant elektroninius laiškus, leidžiant leidinius katalogus, pristatant naujausią lietuvių literatūrą ir savaime suprantama dalyvaujant tarptautinėse knygų mugėse, kuriuose intensyviai vyksta susitarimai su susitikimai ir susitarimai su leidėjais, pristatant jiems pirmą literatūrą ir tada ir tą mūsų programą, kuri padeda jiems ir suteikia galimybę finansuoti vertimo išlaidas. Vertimų skatinimo programa nėra kažkokia unikali, labai panašias programas turi kaip bent jau visos Europos šalys, tai tikrai ir daug pasaulyje lygiai taip pat yra skatinamas savo šalies matomumas. Jūs susiminėte, kad stengiatės tą šeimą vis auginti, tai man įdomu, kaip vyksta iš esmės tos šeimos gausinimas. Nes kalbant apie jūsų vertimų programos įvairius nuostatus, tai viena iš taisyklių, pavadinkime taip, yra, kad vis tiek pirmenybė teikiate užsienio leidėjams, kad jie kreiptųsi į jus, o ne priešingas atvejis, kad lietuviai kreiptųsi ir siūlytų vertimą kažkokį į užsienio kalbą. Kiek mes iš tiesų užsieniui esame įdomus? Ar tikrai tie, kam yra suteikiama pirmenybė, dažniau ir kreipiasi? Na, kadangi mūsų tikslas yra būtent sklaida užsienyje ir tikrai vienareikšmiškai būtent užsienyje esančios leidybos gali šios tikslus labiau pasiekti, nes turi tinklus, kaip pardavinėti knygas užsienyje, ne? Turi tinklus, kaip jas pristatyti, turi visas galimybes dirbti savo erdvėje. Lietuvių leidyboms tai padaryti būtų gerokai sunkiau, todėl kad jom reikėtų kažkokiu būdu patekti į tas galbūt joms mažiau žinomas erdves ir taip jos žinoma galėtų pristatyti ir parduoti knygas čia Lietuvoje. Bet mes šiuo atveju dirbam kryptingai būtent, kad ta literatūra būtų matoma ir pripažįstama ir atpažįstama užsienyje. Kai klausia, o dažnai klausia, kaip mums čia pasilyginti, tai aš visą laiką sakau, kad turbūt lygintis su didelėmis kaimyninėmis šalimis negalime. Bet jeigu lyginsime save, pavyzdžiui, su kaimynais Latvijais ir kaip sekasi jiems su sklaida, tai manau, kad ta sėkmė mūsų lyginti yra gana panaši. O įdomus, aišku, kad mes esame įdomus, čia tik tai reikia patikėti, kad jiems, man atrodo.
Tai mes konkrečiai susirinkome plačiau pakalbėti apie Sibiro haiku ir jeigu po pokalbio būtų įdomu, kaip tarkim atrodo Sibiro haiku leidimai, na bent į kelias skirtingas kalbas, tai galite prieiti pasižiūrėti mano rankose lietuviškas leidimas, bet šalia turime taip pat prancūzų ir rusų kalba visai neseniai pasirodžiusi, vienas iš šviežiausių yra rusų kalba. Na, estų kalba dar tik kepamas yra šis leidimas, bet Sibiro haiku yra ganėtinai unikalus atvejis ir knygų mugėse labai sekasi šiai knygai ir kol kas, kalbant konkrečiai apie jūsų vertimų skatinimo programos skaičius, tai didžiausias skaičiai vertimų yra Sibiro haiku atveju. Ir dabar man įdomu, kad leidėjos, kurios glaudžiai susijusios yra su tuo užsienio pasauliu, konkrečiai kiekvienos savo valstybės situacija tikrai geriausiai išmano ir pakomentuoti, tai kokiegi čia yra ta Sibiro haiku paslaptis. Gal pirmiausia pradėkime nuo Prancūzijos, nes Marielė, Prancūzijoje vienas pirmųjų leidimų pasirodė Sibiro haiku, tai kaip manote, kokia buvo ta paslaptis, apskritai, kaip prasidėjo procesai vertimo atsiradimo Prancūzijoje? Ar Prancūzija susidomėjo, ar gal čia jūsų irgi kažkoks asmeninis lyderis, nes jūs labai glaudžiai su Lietuva susijusi, tai koks tas atsakymas? Aš ten nieko dėta. Jo, aš ten nieko dėta, tam tikrą prasme, tik tai, kad leidikloje Aukso žuvis dirbau prancūzą kalbę, lietuvė, kuri turėjo irgi ryšių su Prancūzija, su leidėjais ir kuri stumė tam tikrą prasme tą knygą, nes leidikla Prancūzija yra Sarbacane, tai leidžia praktiškai tik tai tos no, grafinius romanus, jeigu galima pasakyti, kur skirta paaugliams arba ir vyresniams irgi, bet kur susipina tekstas ir vaizdas ir tiesiog susidomėjau prancūzų leidiklą tą knygą ir tiesiog gavo versti, tam prasme. Aš pažįstu gerai autorę Jurgą Vilę, žinojo apie knygą, jinai Jurga pati yra frankofonė, labai gerai šneka, rašo, jinai galėjo gal ir pati išversti tą knygą, jeigu būtų norėjus, bet pradžioj tiesiog padariau tokį pirmą vertimą ir kartu labai daug dirbom kartu prie to no, galutinio teksto, po to atidavim leidiklį ir dar pasikeitė dar daug dalykų, bet vėliau apie tai gal pašnekėsim. Na tiesiog buvo nuo vienos Lietuvos leidiklos į prancūzišką leidiklą, ryšiai pažįstami žmonės, turbūt prancūzišką leidiklą susidomėjo tam Linos piešiniais, kurie ypatingi, kitokie ir jo, daugiau nelabai žino iš tikrųjų. Tai ar galima, Margarita, turbūt paspekuliuoti, sako, piešiniais susidomėjo, tai ar tas raktas buvo piešiniai, ar gal vis dėlto labiau istorija? Na, prancūzams gal ne taip paprastai suprantama yra mūsų ši istorijos dalelė, ta trėmimų istorija. Tai kas atrakino tą istoriją prancūzams, na, bent jau tą pirmąjį posūkį padarė raktą? Kai susitiko su leidėjo, nelabai daug su iš tikrųjų apie tai pakalbėjo, tai įvyko irgi prieš 4 metus. Nežinau, yra, pavyzdžiui, yra tokia leidikla prancūzai, kuri vadinasi Ecole de Loisirs, kuri yra labai žinoma, sena leidikla ir dar visus skaičius irgi vienos autorės, no, knyga apie trėmimus ir būtent iš Vilniaus buvo ištremta ir buvo išleista prancūziškė, no, išversta iš anglų kalbos į prancūzų kalbą. Tai yra šiek tiek vis tiek žinoma, yra tų pasakojimų apie žydų, no, čia ne visai į Sibirą, bet apie žydų vaikus, kaip jie išgelbėti ir panašiai paaugliams, tai yra tos literatūros, tai yra gana irgi žinoma literatūra prancūzijoje, vaikai skaito tą literatūrą, tai tiesiog buvo Sibiro haiku buvo toks kitoks kampas, man atrodo, prieiti prie tos temos, prie tų išgyvenimų per antrą pasaulinį karą ir po antrą pasaulinio karo. Tai taip buvo ta ir ta, man atrodo, nes vis tiek prancūzai mes mėgstam istorinius romanus, jeigu galima pasakyti, mėgstam skaityti apie istoriją, kad būtų fikcija irgi tam tikra, tai aš manau, ta ir ta buvo toks raktas.
Dabar gal Estijos situaciją pasidomėkime dar pakeliui, labai netoli yra tas leidimas, jau visai netrukus pasieks Estijos auditoriją išversta Sibiro haiku knyga. Bet vis dėlto knyga gyvuoja beveik 5 metus. Su Estija mes dalyjamės panašią istoriją. Atrodo, na, kaip ir sėkmės receptas gal turėtų būti užkoduotas Estijos auditorijai ir aktualumas savaime suprantamas. Kaip manote, Tina, tai kodėl prireikė 5 metų, jeigu prancūzai žymiai greičiau pasigavo? Nu, čia labai paprastas reikalas iš tikrųjų yra, kad susidomėt leidėjus buvo gan sudėtinga, nes čia nėra lengva knyga leidybai, nes vis dėlto leidimas ar viskas sudėtingas ir atrodo jiems pradžioje per sudėtinga, plus yra toks didelis skirtumas, jeigu palyginsim su Lietuva, pas mus praktinės knygos nėra itin populiarios. Nes čia išėjo dabar iš eilės bandau populiarių daugiau grafinių knygų, bet pas mus labai mažai, tik tai retkarčiais ir kažkodėl nėra skaitomos. Ir tai buvo pradžioje toks kliūtis, bet po to, kai aš pati siūliau leidiklaus ir praėjo porą metų, kol suprato, kad vis dėlto yra verta išversti. Nes, nežinau, čia gal stereotipiškai, kaip sakoma, jūs esam lėti. Stereotipas pasiteisino, mes taip norime su jais kovoti, nepadėjo. Ir kadangi Tina užsiminė, kad Estijoje nėra tokios grafinės novelės romanai populiarūs ir taip skaitomi, dabar gal ir Rusijos situacija man yra įdomi, nes kiek skaičiu apie Samokat leidiklą, kuri ir išleido Sibiro haiku Rusijoje, kad akcentuojamas šios leidyklos savitumas, neva Rusijoje labai panaši situacija, suprantu, kaip ir Estijoje, nėra populiarios vaikams skiriamos ir sudėtingomis temomis leidžiamos knygos ir su tuo dirba grinai Samokat leidykla. Tai koks tuomet yra tas sėkmės receptas Rusijoje, vis dėlto irgi gana vėlai pasirodė šita knyga tik praėjusių metų pabaigoje. Mes dabar gyvename tam, tikriausiai norisi Rusijos klausimą mums iš kitų perspektyvų šiuo metu labai analizuoti. Tai gal aš bandysiu tokia švelnia forma jį šiuo metu paliesti. Kaip manote, gal tai, kad iš lietuviškos perspektyvos yra Sibiro tremimų istorija paliesta, irgi truputį užkirto kelią šiai knygai Rusijoje atsirasti greičiau? Paskutinė, ar nesutrukdė šitas... Taip, lietuviškas. Taip, lietuviškas. Были ли у вас проблемы с выпуском про сына? Нет, у нас не было никаких проблем, хотя мы были готовы, потому что... Я не турею никакую проблему, но с головой, как ее сгали будет. Но еще не вечер. Bet dar не вакарас, и ее сгали будет. Я оказалась в Вильнюсе в момент, когда мне только вчера дошло, что мы находимся исторически почти в тот же момент, когда происходит действие, начало войны. И я скажу уже в Вильнюсе, и рыбака Вильнюсе супрата, как мы на добор, мы сейчас на той почве ведой, где Ира, Решпат, Кара и Кава Меду. И, конечно, когда я собиралась в Вильнюс, я думала, что я сюда поеду разговаривать о том, как много у нас общего и как многое нас объединяет. И теперь, когда мы можем издавать такие книги в России, и Россия ничего об этом не говорит, а у книг действительно такие хорошие старты, потому что хайпа очень востребованная оказалась книга. Ирина Галбоева, как ей войдет с конкретно с кем мы скурим бендро.
kai išskridau iš Maskvos ir kaip gerai, kad dabar Rusija gali išėti tokias knygos, bet atskrido tuo momentu supratau. Ну так получилось, что такой запланированный, даже не дискурс, а запланированное настроение, оно слегка, не то что слегка, а просто абсолютно перевернуто задом наперед. И теперь я представляю страну, которая выступает агрессором, и по сути представляю страну, которая может стать таким, такой квинтэссенцией, надеюсь, что это не произойдет, между нацистской Германией и Советским Союзом, который мы видим в этой книге, просто ни во что не ставит человеческую жизнь. Aš atvažiavau su kitom intencijom, bet dabar aš supratau, kad aš esu atstovė šalies, kuri yra labai agresyvi ir kad jinai šita šalis gali padaryti tokią pat situaciją, kuri yra šitoj knygoj. И хотя для меня хайку, это не было вопросов, но хотя для меня хайку не книга, не совсем книга про депортацию, она для меня книга про то, как сохранить в себе человека, несмотря на все трудности. Мне, конечно, очень жаль, что приходится в такой ситуации обсуждать сегодня. Nors man Sibiro haiku nėra knyga apie deportacijas, jinai man yra knyga, kaip išlaikyti orumą ir gėrį tokioje situacijoje, bet man labai gaila, kad aš dabar jie pristatau savo. Если говорить о том, что как вести, как работать с графическим романом в России, то это действительно отдельная история. И действительно, графический роман в России не был почти известен, так же, как и комикс, и не был востребован. И мой друг Дмитрий Яковлев и некоторые другие издательства, Дмитрий Яковлев — это издательство «Книга» в Санкт-Петербурге, и некоторые другие издательства на протяжении многих лет занимались тем, что вели пропаганду и издавали на свой страх и риск книги, авторские графические романы. И мне кажется, таким образом воспитали эту визуальную культуру, которой не было никогда у нас или была очень давно, в 60-х годах. И теперь в России комикс и графический роман становятся все более и более востребованными. И используются все больше и больше для того, чтобы рассказывать об исторических событиях. Ты переносила в этой неопопе мак, как графинец романа с его Петербурга. Книга, дяка, kurie daug metų tiesiog pratino žmonės prie komiksų ir grafinių romanų, jau yra ta terpė, kurioje jie yra priėmami ir Sibiro haiku labai gerai taip čia atsidūrė. Kai jau buvo daug kas padaryta kitų lygių. Kalbant apie Sibiro haiku leidimo, leidybos procesus toje pačioje Rusijoje, vienas iš pavyzdžių. Visai neseniai man teko bendrauti su švedų komiksų kūrėja Liv Stromqvist ir jos komiksas šiuo metu ir Lietuvoje eksponuojamas, jis inspiruotas Marijos Gimbutienės tyrinėjimu. Ir jinai sakė, kad kai jos komiksas buvo leidžiamas Rusijoje, tam komiksui prirašė iš pat pradžių N18 užrašą, nors iš esmės visame pasaulyje tas komiksas yra prieinamas įvairiausio amžiaus skaitytojams. Tiesiog tai buvo padaryta dėl tematikos, nes tenai kalbama apie moteris genitalijas. Sibiro haiku Rusijoje taip pat N18 prierašo turi. Ir ta švedų komiksų kūrėja tiesiai šviesiai pavadino tokį Rusijoje priimtą sprendimą cenzūra. Kaip jūs kaip leidyklos atstovė, na, ar nelaikote tai cenzūra ir leidybinio proceso stabdymu savo atvirkštą? Да, это цензура, но она такая гораздо более глупая, чем вам кажется. Это не политическая цензура, а это лексическая цензура. Сейчас я объясню. Ты цензура, как я поясню, не будем сотруду, не политическая цензура, а инера лексия, че лексика цензура. Мы обязаны, у нас есть федеральный закон 438, который обязывает нас для каждой возрастной аудитории
либо не упоминать какие-то вещи или какие-то слова, либо упоминать их в определенных рамках. Например, для детей младшего школьного возраста мы можем говорить о болезни с позитивным течением. И Ира, и Стар, у нас уже есть федеральность. Какой номер? Но по-углям гарма подведа от физиня мэля, не гарма обращите актом. И довольно трудно объяснить, где начинается и где заканчивается, мы все время задаем себе вопрос, как что они целуются, это уже акт или еще нет. И главное, нужно следить, как проезжая кургалась, потому что тут другие, и кто делал, ей бы я помню, книгу и учуясь, это чай у акта, совсем не акт. И в этой книге есть замечательный разворот про Барнаул. Собственно, на этой книге мы вынуждены были поставить 18+, потому что в развороте, который рассказывает про жизнь города Барнаула, Альвис и его подруга выходят из церкви, и слышится такое бление, И вот это вынужденно нас как-то нас поставило в те рамки, где мы уже больше не могли издавать эту книгу для детей. А не факт депортации, и даже не факт смертей. Не депортацию, не мягчу факты, да факты считаю закусывать до сих ирабля. И еще на тех нарки, еще на их важный час ир. Vaikai tam herojai, reiškia, klausė vienas kito, ką jie sako. Tai vat būtent dėl šitų žodžių knyga ir gavo plus 18, nors jie skažu, nors vat, vakar aš kalbėjau vertėjos Vesiskovo žodžiais, jis prisiminė dar vieną faktą, kad čia yra savižudybė ir jinai buvo nuimta. Ten buvo nejaugi jinai kažkaip šoks, ten močiutė atsidaro šulinį ir nejaugiai neišoks, tai rusiškai yra tritaškis. Ir galvok, ką nori, žodžiu, toksai. Taip, va čia ta cenzūra, o čia yra kaip ir palikta. Nu ir va, dėl to jinai gavo tą plus 18. Gaila, kad mes neturim autorės, būtų įdomu išgirsti komentarą, kaip jį vertina štai. Kaip su jos knyga elgiamasi kai kuriuose valstybėse. Kalbant apie reakcijas, galbūt vertėjos čia pakomentuos dar ir tą, nes mačiau, Marielė labai taip ekspresyviai reagavo klausydamasi atsakymą, tai galite ir pakomentuoti tuos leidybinius procesus ir niuansus. Kaip suprantu, jūsų valstybėse tai negalioja. Bet vis dėlto kalbant apie Sibiro haiku sutikimą jūsų valstybėse, mes dėja Estijos atsakymą dar negalime išgirsti, bet kadangi Margelė yra taip pat ir žurnalistė su Prancūzijos radijo bendradarbiaujanti, tai puikiai mato tą viešąją erdvę ir leidimas jau ilgą laiką Prancūzijoje gyvuojantis. Tai manau, tikrai turite ką papasakoti. Kaip auditorija priėmė, koks buvo susidomėjimas šią istoriją, šią knygą, šią pasakojimo formą Prancūzijoje? Žinau ir nežinau to pačiu metu, kadangi Jurgė Vilė yra puikiai frankofonė, jinai irgi visur buvo pakviesta, nes dažnai, kai autorus iš Lietuvos nemoka prancūzų kalbos, tai dažnai vertėja tarpininkauja tam tikrą prasmę ir pristato. Tai, labai mažai dalyvavo pristatymuose iš tikrųjų tos knygos, bet pavyzdžiui, Angulė mieste, kuris, tas miestas yra Prancūzijos vidury maždaug, yra gana žinomas grafinių romanų, komiksų festivalis ir į Sibiro haiku buvo nominuota,
negavau jokio apdovanojimo, bet jau buvau nominuota, kas yra jo laimėjimas tam tikrą prasme. Tai jinai irgi, pavyzdžiui, šalia Paryžiaus, ten Montreuil mieste yra jaunimo literatūros festivalis ir labai dažnai Jurga su Lina nuvažiavo, rengė irgi abi rengdavo atelje per knygų mugę Vilniuje, bet jos irgi ten tam literatūros, jaunimo literatūros festivalį irgi ten rengė atelje su Sibiro Aiku. Tai manau, kad pasisekimas iš tikrųjų gana geras, vis tiek prancūzai turi didžiulį tinklą bibliotekų, viešų bibliotekų, tai tikriausiai ten irgi ta knyga yra. Pavyzdžiui, irgi neseniai buvau mieste, iš kurio aš esu kilus, irgi rado dar vieną egzempliorų knyginę. Tai manau, kad visai cirkuliuoja ta knyga, iš tikrųjų net nežinau, koks tiražas yra šiuo metu Prancūzija, perleistas ar neperleistas. Neturiu žinių. O Irina, knyga Rusijoje gyvuoja kiek daugiau nei kelis mėnesius, nes praėjusiu metų pabaigoje mes, na, aš neišvydau, bet pasirodė leidimas, tai gal irgi teko jau atsiliepimų girdėti, kaip skaito, kas labiausiai patraukė. Очень много нас благодарят за эту книгу, и ее читают и взрослые, и дети. Нет ни одного негативного отзыва официального, который мы бы прочли, может быть, мы просто не все видим. Но мне кажется, что это большой успех. Мне кажется, что эта книга нас, что она очень своевременна и до войны, и теперь тем более. И что ее ждет, я надеюсь, если, конечно, не запретят, большая, долгая, счастливая жизнь в России, потому что это что-то, что оказалось правда, очень ко времени. Я на эту рею посетима, не было ее негативу, главное не гордеюсь, под ее меня и шишел, с не было ее негативу от Селебима, на голову Ирина, что в ней вот две атлеты, и вот еще мне на месте, и вот шел и пу. И на его старый перенесне, и я скрыту, и суауке, и выпей. И у вас хорошо. Да, и мы считаем, что когда книга издана тиражом 3000 экземпляров, если за первые три месяца уходит треть, то это уже значит, что мы вписываемся в некий график продаж, а этой книге за три месяца мы отгрузили около 1500. Она самый для нас такой, как бы это сказать, успешный проект нашей конца года, когда у нас проходит литературная выставка «Нонфикшн», у нас было 12 новинок, и хайп был самым успешным. И Жбиликос новую книгу представил, дичавшую книгу «Муги», как вот Вильмус книгу «Муги Нонфикшн» на своя, чита книга «Геряуси» и «Ишперкома», Лилея говорила, как «Герайуна» из тиража, тираж 300 тысяч, «Ишкарто» в первых три месяца parduodama trečdalis, o haiku parduoda jau 1200, tai čia yra daugiau trečdalis. Kotryna, gal galėtumėte truputį tokį bendresnį, globalesnį vaizdą nubrėžti, nes mes prie stalo turime tik tris valstybės, bet iš viso užsienio kalbų, į kurias išversta Sibiro haiku, yra 13. Ar institutas turi kokių nors duomenų, gal kur nors pakartotiniai tiražai, gal kai kuriuose valstybėse susidomėjimas yra žymiai didesnis. Na, kokie komentarai šio klausimo? Tai teisės yra parduotas 13 kalbų, vertimų skatinimo programa finansavo jau 12 vertimų, iš jų 8 jau gyvena, o dar 4 laukiame šiemet. Gal trumpai pasakyti tas šalis, nes turbūt bent rankų tekstų padės, tai prancūzai ir italai buvo pirmieji 2019 metais išleidę šias knygas. Tada turime Didžioji Britanija išleistą angliškai vertimą, turime vokiškai išleistą Šveicarijos leidyklos Baobabus, taip pat Rumunijoje, Latvijoje ir Ukrainoje. Na ir dabar nekantriai laukiame, šiais metais turėtų pasirodyti, žinoma, estiškas variantas, tuomet lenkiškas ir japoniškas. Ir
irgi labai nekantriai laukiame, kiek žinau, japoniškai knyga jau